Atėjo Žemaitaitis į Seimą ir sako: uždrauskime stiprų alų bambaliuose. Savo sėkme Žemaitaitis net nebejojo. Kasgi šioj valdžioj galėtų nepritarti tokiam siūlymui? Juk Verygai ir Karbauskiui net žali dūmai iš ausų pradeda švilpti ir dantys urgzdami šieptis, vos išgirdus apie burbuliukus teatro bufete ar bokalą lauko kavinėje. Bet nepraėjo Žemaitaičio pasiūlymas. Betgi kaip galėjo praeiti? Negi dar kažkam neaišku, kas kiekvienam valstiečiui aišku. Juk kas nežino, ką veikia iš teatro pargrįžęs ir ten šampės prisigėręs inteligentėlis. Ogi griebė kirvį ir krauju pasruvusio makim, riaumodamas rusiškus keiksmažodžius, eina kaimynų kapot. Jei kaimynas kaip tyčia išėjęs į kitą spektaklį ir nėr ką užkapot, tai bent šuns būdą sudaužo ir porą vištų nukala. O kas darosi vasarą lauko kavinėse, kai vynas ar alus vos po 3 ar 5 euriukus už bokaliuką, taigi pilna visi nežmoniškais kiekiais, o po to išdaužo viską aplinkui ir eina ieškot muzikos festivalių, o ten tai sugerova susiranda kitą sugerovą ir smarkiai papjauna. O ką veikia tie, kurie ramiai vakarieniai su šeima ar draugais nusiperka vieną kitą bambaliuką žaibo, kobros, ar velnio, ar žebenkšties, ar drakono, ar tiesiog ant stalo pasistato alaus pavadinimu stačias? Šie kultūros atstovai palinkę prie stalo skaitinėja Senekos laiškus, cituoja viens kitam Šopenhauerį ar Kantą. Kai bambaliukai ištuštėja, bičiuliai vienas kitam jausmų pagauti padeklamuoja po Šekspyro sonetą, palinki labo vakaro ir paglostė brisiui galvą, nužingsniuoja vingiuotų senos sodybos takeliu namo.